Kulkos greičiau lekiančiame traukinyje, krūva samdomų žudikų ir vienas taikinys. Get off the train. Ah, shit, balls. Deadpool 2 režisierius kviečia į adrenalino pilną kelionę. Su vieninteliu ir nepakartojamu Bredu Pitu. Kulkų ekspresas. Pirmoji stotelė rugpjūčio 3 dieną. Paukit Radio premjeroje. Visose Forum Cinemas. Registruokis paukitradio.lt ir laimėk bilietus į premjerą savo mieste.